negalvoju. Nedaryk spaudimo. Tu vaikam išlaikymo 330 eurų spaudingas mėnesį. Ir dar aš tave nemokamai išlaikysiu čia tokį gražų. Na tai tu palauk. Aš tai prašau, palauk. Aš nuo 14 dienos, nuo 15 dienos, kai aš bandžiau laikytis įstatymų ir tartis, tau buvo vienodai. Dabar prasideda chulizmas, vos ne manęs stumimas dabar į sieną. Tai dabar tai prašau. Tai mes svetimi žmonės. Tai gerai. Tai žinok, tai tu leisk. Tai ne. O kodėl aš turiu leisti? Tai tu leisk. Aš tos svetimas žmogus. Kodėl aš turiu gerai. Kai tavo skola mano vaikai. Tai gerai. Tai yra skola. Bet ta skola atsirado. Ne dėl to. Man, kad aš taip... Vaikų išlaikymas yra skola. Po skyrybų, supranti? Tai gerai. Aš jos nesisakau. Bet tai gerai. Aš dabar tave dar aš prašiau sergantis, kad man atidėtų kažkiek tai laiko. Kol susitvarkysiu gyvenimą. O dabar aš tave turiu išlaikyti? Tai tu prašau, tu nepriekabiauk, nekelk streso ir leisk man nuveikti dirbti. Nes tai aš teisus dalykus dirbu. Tavo pačiais iškeldimais, neleidimais į būto, policija reikėjo išvažiuoti. Aš dabar tavo pinigus mokėsiu už tavo gyvenimą, ne už tą, kad tu manęs Tai tu reikės tęsti, mano atžvilgiu. Ar aš tavo pinigus turiu sumokėti? Prie ko čia pinigai? Aš prašau, nekelk konfliktų. Aš prašau. Tavo valgyt gal dar nupirkti? Vaikams nuperku valgyti ir jeigu nuo šiandien laduką... Ką tie vaikai valgo? Nu gerai, aš viską perku, tu gerai, tu dabar nieko. Tu šokoladus nuperkai per mėnesį, nejuokink, gerai, viskas. Nu tai gerai, nekeltų man konfliktų. Ir bus gerai, sutvarkysiu. Sukuriu stresą, atimi laiką.